Sveiki visi. Labą dieną. Labą dieną. Labas, Mo. Ką šiandien darysim ir kur atvykom? Atvykome pas draugę Janiną ir sesę jauniausią mano Vidą. Aha. Ir ką gaminsim, Janė, šiandien? Gaminsim dzūkiškas bandas po pečium. Aha, jau čia matau, ruošiamės. Taip, pečius kūrenasi yra. Aha. Tai pati pradžia reikia gerai iškūrenti pečių. Iškūrenti krosnį. Kūrenasi maždaug porą valandų. Aha. Kol įkaista, per tą laiką pasiruošim bulvės. Bulvės, kaip matau, jūsų jau čia tokios didžiulės, tikrai. Nu taip, taip jau. Iš parduotuvės. Nieko, šiemet gal ne jūsų bulvių metas. Šiemet ne mūsų bulvės. Jo. Gerai, tai turim visi labai daug darbo. Vida sakė, eis tvarkyti morkas. Morkas. Gerai. Na, o močiutė su Janė liks skusti bulvių. Skusti bulvių. Susikraipi. Nu, paveikslavai, Janė, kad mes... Manau, surengsim tokias mini varžybas, kas geriau skuta. Janė, vadu, geriau skuta. Na, tai, Romai, reikia skustuko, o čia kai skustuko nėra. Yra tų skustukų, bet nežinau, man ten vienas nepatinka, spintelė yra, jeigu nori. Ne, reikia, Janė, čia baisu šiandien. Aš galvojau, tu savo atsiveši. Norėjau Janę paklausti, iš kur šitą receptą sužinojot? Tai aš receptą sužinojau iš dzūkės, čia gyveno, mes draugavom, vienam žinatelsi jau sena dzūkė. Jos tėvai kepdavo, jinai kepdavo, jinai man ir išmokė. Aha. O jūs pati iš kur? Aš pati žemaitė. Bet pas mus irgi prisimenu močiutė, kad kepdavo. Bet aš dar maža buvau, tada nelabai turbūt. Nelabai įsisamoninau, bet kažką tai prisimenu. O pavadinimas toks pat buvo, bandos ar kažkaip kitaip vadindavo? Pas mus tai trepliokų vadydavo. Aha. Kažkaip tai močiutė visą laiką. O dzūkai tai dzūkiškos bandos jau čia pas juos. O tu mo tokias ir gaus patiekalą pas tave darydavo? Niekad gyvenime nemačiau, Romai. Niekad nedarydavo. Tai turbūt nuo kaimo toliai nenutoldavot. Iš Žemaitijos nebuvo išvažiavusi, kada į pirmą kartą išvažiavai iš kaimo? Taip toliau. Prieš 50 metų. Mokytis turbūt. Ai, bet gal kokia ekskursija buvo mokykloje, šiaip tai nelabai kur važiuodavai. Žinot, kas jau ten mokykloje veždavo kada anksčiau. Nebūdavo. Jo. Tai su rusų laikais nebūdavo, kai dabar čia kur nori, ten sėdi ir važiuoji. Kiek čia maždaug turim bulvių, tikrai nemažai. 10 kg Romai reikia. Daugiau gal net truputėlį. Nu, tai čia tas tokį, šiaip tai kibirą prisuskutui, čia man užtenka. Aha. O kiek taip jau svoris, tai... Tai gal svečių dar laukiat be mūsų? Bus kokius svečių šiandien? Dar juks atvažiuos, bet nežinau, kada sūnus mano. Aha. Tai pakviesi, Janė. Ai, norėjau vakar. Julius skambiname su Karolina, atvažiuosim kokį porą valandų. Sakau, tikrai ne, nepriimu svečių. Kodėl, baba? Kaip bandos bus gatavos? Bet aš kaip suprantu, čia sąlyginai toks paprastas receptas, nereikia kažkokių didelių įmantrybių. Ne, virtos bulvės, tos panašiai pasiruošė tarkiai kaip cepelina. Aha. Bet tai jie neminkštesni turi būti, ne tie tarkiai. Viską reikia nusunkai cepelinam. Uh-huh. Ir jeigu jos yra per kietos, atrodo, įpilti paprasto vandens. Nes jeigu paliksi tarkio skysčių, jau bus aitrus. Mane taip mokino. Nu, Veroma, išmoksim ir mes. O kas paskui spirgučių prisispirgai lašinukų. O šverdi pieno, jos kai iškepa su pjaustai. Užpili. Biškyti uždengęs palaiką ir skanaus. Mhm. O įmanoma be tokio stebuklingo pečiaus pasidaryti? Galima. Dabar viską išbando. Paprasčiausiai orkaitį. Tada reikia į blėkutį. Mhm. Įsidedi džiovinto kopūsto lapą reikia turėti. Taip. Paruošta ir tą pačią, tą patį daryti. Į orkaitį įsikepti. Dabar geros elektrinės orkaitės. Kai mažesniai šeimai, tai laisvai gali įsikepti. Bet šiaip jūs nemėgina. Nu, aišku, kam reikia mėginti, jeigu turi gerą aparatą, aišku. Turi geresnį aparatą. Ir dujos brangiau negu malkos. Ir kai šeimyną atvažiuoja daugiau kas ateina vaikai, anūkai, tai kaip tik po pečium būna. Mm. Kugelį kepti po pečium kuodę, tai jau daugiau reikia. Tai storas būna. Jo, iš vakaro reik pakepti, kad mėsa viskas iškepta. Močiutė, tai be mėsos kugelį darai. Kodėl? Pasakyk man. Kodėl? Aha. Todėl, kad mėsos neturiu.
O čia kaina keulės, tai jau garomai. Pilnos parduotuvės mėsos. Jo, jo. Koks tas kūdėlis auksinė kaina paskui gaunasi romai. Pas mums tai Žemaitijai, pavyzdžiui, tėvai mano visą laiką Velykos, Kalėdos, be kokia šventė, jeigu ten koks suėjimas didesnis, be popečium kugelio keptų, tai niekada nebūdavo. Nebūdavo, taip. Prideda keulės kojyčių, galvos tenai, kokios šoninės ar karkos, tampuodė daugiau mėsos negu to kugelio, jis iš vakarų būna pakeptas, jeigu ryte renkiesi, pavyzdžiui, Kalėdos po... Ar Velykas pareini iš bažnyčios ir pirmiausia karštas kugelis. Šiaip taip skamba kugelis kaip švenčių patiekalas, sakyčiau. Jo. Neveltui jis... Ir laido anksčiau, kada būdavo, nu, žinai, didesnis laidotuvės kaime ten viską. Tai jau su gripo laidotuviu, kai pareinant už jaunų pietų, visada būdavo... Pirmiausias ten jau visko pritiekta, bet kugelį pirmiausiai. Kurena pečių, kepa kugelį ir jau. Angliškai dar dažnai sakoma, jeigu taip išvertus tiesiogiai, bulvių pyragas. Tai tokia, jo. Nu, visai tinkamas pavadinimas, sakyčiau. Laisvai, nes kas ten bulvė ir mėsa. Bet cukraus. Kiekvieną pyragą dedi. Kaip suprantu, daug patiekalų iš savo mamos išmokot, taip? Iš mamos. Mama šeimininkavo visą laiką. Močiutė gera buvo šeimininkė mano, skilandžius gerus darydavo. Pas mus neždavo į kaminą rūkyti skilandžius, būdavo namuose kaminas ir prikabydavo, kaimą susineždavo, pasižymė kiekvieną, į keulės pilvą prikišti didžiuliai tie skilandžiai ir kabėdavo. Kai kūrena ugnį, ten taikydavo malkas visada tik gelksnės kūrenti. Ir kabo joje vapjūtė, rugiapjūtė, kada rūpjūčia, liepos mėnesį, prieš kokius atlaidus ateina pasiimti skilandžio kaiminką, parsinešti. Prasipjauna paragauti. Tai mano močiutės visada būdavo iš viso kaimo, visada skaniausi skilandžiai. Man patikdavo visą laiką virtuviai. Ir šitą ir pradėjau irgi į vestuvių ir balių ruošti ir viską daryti. Bet man labiausia patinka viskas iš mėsos, iš žuvies. Tik ne pyragai. Moku ir pyragus kept, bet nepatinka. Mažiausiai. Čia tu, mo. Ką? Čia kaip tu. Nu tai taip, Romai. Bet ten su tais pyragai, žinai kas, pasakysiu terleckinį. Žaidimas, Romai. Mūsų kanalo nariai mato mūsų video ne tik pirmieji, bet ir mato tokius filmukus, kurių kiti žmonės nemato. Jeigu jūs norėtumėte prisijungti prie šio išskirtinio klubo, tai paliksiu nuorodą aprašyme ir kampe. Nu, mane išmoko mano sūnus abudu šeimininkauja. Nu, varomai. Anuks pradėjo skirai gyventi ir tas skambutis, baba, kaip tą daryti, kaip aną daryti. O kaip cepelinus darydavot? Kažkuo ypatingai ar... Ne, visą laiką aš taip, nu, žinau, ten turėjau giminaitę vieną, sutarkuoja bulvės, įsunkė, manų įbarsto ir įminko manų, jokių virytų bulvių, nieko ir daro cepelinus. Nu čia. Jo, nu, balti tokie gravus, nu, bet reikia skonis. Pamėginti. Bet skonis man nepatiko, man tokie jie. Aš visą laiką darau taip, kaip... senoviškai virtos bulvės, tarkuotos. Įdarai, tai pavyzdžiui, Algio mėgstamiausias įdaras virtami, sakys, su kepenėlėm. Kitiems variškė. Nu, su kepenėlėm, tai jau čia poniškai. Jo, jau visą laiką jau Algio mėgstamiausi. Aš tai sakau, cepelinus padaryti iš pirmo karto, nu, sunkoka tikrai, jeigu nesidaręs. Sunkoka. Į kitą kartą visą laiką darai, žiūrėk, paima, ne taip gaunasi. Paima ir ne taip gaunasi. Taip. Kitą kartą daugiau darai, kas laukia svečių, jau siprašo cepelinų pamti ir, ir pasišiaušia ar palminkšti. Tai atrodo, viską tą patį darai. Nervas svarbu paminėti. Mes apie šitą receptą jau turbūt kokius metus šnekėjom, bet visą neprisirašėm. Jo, pernai praėjo taip kažkaip irgi. Tai kriane, kovidas bulk. Kovidas buvo jo sugaišinės mum. Tai teko ilgam laikui nukelti, bet pagaliau... Pagaliau iškepsim. Bandas iškepsim, ne? Keli žmonės prašė.
Ir mums tik yra, ir mums patiems sumo labai įdomu. Yra mėgėjų, kas tų bandų, pavyzdžiui, vat irgi tos uošvienės sesuo, jų kol mama buvo gyva, irgi jas kepdavo, o paskui čia pasiaidavom į svečius. Ant gimtadienio esam su įpikėtę tų bandų ir nieką nesakiusios ir nunešusios. Tai žinokit, visas balius, jis sakė, jau tai galėjot pasakyti, visas maistas atliko. Tiek visos pasiilgė, jau prisiminiu mamą, kad kepdavo. O užteko tų bandų tada? Užteko. Nu visą pečių keturios didelės bandos telpa. Bet iškepus tas bandas pašildyt, kaip kugelis, galima taip? Galima pašildyti, bet jau skonis jų yra, skaniausios yra šviežios. Tik tai, kai va, dar būna skanios, kad kokią valandą dar pabūna po pečiom sudėtas į molinį indą, užpiltas turgučiais ir to virto pienas. Jo, jos tada tokios sultingesnės pasidaro. O dabar žinau, varžybos, kad yra greičiau, kad yra daugiau nuskusim. Aš vieną nuskusiu. Aš irgi prisidėsiu, nes paskui negaliu negauti bandų. Aha, pažiūrėk, kaip jinai. Mes neskūpios duosim. Jo. Visus vaišinsim tik tai. Jo. Pečių paskolinai mums išnomavai, kad mes išmoktume kepti. Jo. Gausiu mieste pasistatyt. Jo. Buvo šilt. Ir dviguba nauda. Kas buvo? Nu, būtum gavusi kaulus tikrai paskutinę vietą, bet nieko tokio. Kodėl? Nu, mažiausiai bulbių nuskusti. Nu, tai taip, tai ką aš padarysiu. Jeigu mėšionka nemoka skusti. Kaimietės, matai, papratus. Kaimietės, žinai, kaip papratė, Romai. Mano tokie. Tai malkas reikia paskirsti taip, kad tikrai su visas paviršius, ar ne? Visas paviršius, kad tik eistų. Paskui aš tau parodysiu dar vieną triuką. Gerai. Kas turi būti. Dangus turi būti raudonas. Kad pečius būtų gerai įsikūrenęs. Taip, nori tris darbinykės. Taip, tada nori užsidirbti. Bulves reikia gerai nuplauti. Močiutė gavo darbo supjausti lašinius. Ir jų čia taip, reikia Romutį. Visai daug, sakyčiau, kilogramas, ane, daugiau. Taip, kilogramas, Romutį. Nes mergaitė sutarkos bulves. O supjausiu su lašinius. Tai tamsta tarkuosi padėsi. Pamatysi, kokį senovišką tarkavimo mašiną turim dar. Būsi šitą. Dabar geresni gabaliukai, tokio dydžio, tik tu labai. Jo, jo. Aš papratusiu smulkiai pjaustyti. Kumpelių sakyti, nes tai apjaus. Aha, net nešiu kumpelių. Neš kokių gabaliukų. Matai, iš kaimo išvažiavai prieš 50 metų visas taisyklės pamiršaimo. Bet kad mūsų mama apjausia davo smulkiai, Romai, žinok, irgi. Mes kažkaip aš irgi pripratų smulkiai. Tų lašinėlių. Ačiū. Ir dar tą reikės šmotą supjausyti. Taip. Oi, dėdė, kiek čia tų. Kaip paruošti, kad išrūkėtų? Pasūdyti reikia, sutaisyti prieskonius. Kokie prieskoniai eina paslaptis gamybinė? Česnakas, pipiras, druska, truputis cukraus. Mes kai sūdom kaimiškai rūkinimui, paskui eina muskato riešutas, lauro lapelis. Nu ir viską susimaišai, įtrini, paskui dar biškio druskos pabarstai. Ir palaikai, paskui atsiranda tas, mes tai sausai taip sūdom, paskui atsiranda to skystimo, tuo pavartai, juos vėl biški apvolioja tuo. Nu ir žiūri, kiek laiko, žiūrint, koks oras, jeigu labai šilta, tai greičiau per savaitę taip. Kumpeliai, raumenukai greičiau, lašinukam ilgiau reikia, kokią savaitę, pusantros, jeigu dideli lašiniai. Viskas į rūkyklą kabinam. O rūkyklą kiek laiko? Maždaug? Maždaug, aš kaip užsikuriu, tai niekada neužgesinu, tai taip skaityk dvi dienas ir dvi naktis, taip porą parų. Vieną jau rytą susikabini, pradedžiau kūrenti, tai tą parą ir kitą dieną dar paskui nakčiai uždėdžiau, kitą kartą būna gatavi.
Žiūrint, koks oras, jeigu sausas, jeigu lietus drėgnas, jeigu vėjas koks, tai reikia ilgiau. Nu, matai pagal spalvą, pagal jau. Ai, pagal spalvą jau matai. Jau matai, jau žinai. Kaip įpratęs atrodo, kad čia nieko nereiškia. Nėra net ką aiškinti. Išsipilk. Lašiniai, tai aš matau tikrai va idealų kambario temperatūrą ir jau jie lydosi. Ne, iš tikro, čia kaip japoniška vegė, kur rodžia. Atsimena tą mėsą, kur 500 eurų kilogramas. Tai va, kambario temperatūra. Paimk va tokį su raudonuku paragauk lašinuką. Na, tai jeigu esam pasiruošę, galima ir tarkuoti bulves. Jo, tuoj močiutė pabaigs. Tai kol močiutė dirba, pakalbėkim, kaip derlius šiemet. Turiu galvoj daržovės ir panašiai. Tu ką mes sodinom ant kiemo, tai tikrai visai neblogai užaugo. Ant kiemo sodinai daržė. Nu, daržė pas savęs, sklypė. Visai neblogai užaugo. Ir tos pačios morkos užaugo, ir svogūnai gražaus, pamatysi kokie. Ir agurkai viskas. Ir agurkų turėjom sočiai, ir pomidorai, da dabar šiltnami vienadien parnešė vidą paskutinius. Tikrai, kad jau. O tai ko gausiausias derlius, toks išskirtinis buvo? Kriaušių. Ai, jūs nužiūrėjai irgi. Nuo vienos kriaušės 20 kibirų. O pas mumi? Nuo vienos kriaušės... 9 dėžutės, tokios nemažas. Taip bus kažkas tokio panašiai labai. O kažko gal bent jau šiek tiek trūko, nu, galėjo būti daugiau. Obolių, va, bent jau pas mančia, tai mažai obolių. Obolių 10 metrų mažai. Visai nieko skaityk. O biškai kumpelių paskui. Dabar šitą, tų dašinę nepjausti, gal šitą supjausti. Matysim, kiek bus tas kurikė irgi nuėjo. O kaip grybai šiemet? Mačiutė važiausimis du kartus? Du kartus mokus. Vieną kartą. Du kartus. Du kartus. Gerai. Ir vieną kartą nukrito. Tai kad visiems pasiseka, tai gerai. Vida nukrito ir aš. Band dar šiandien nepasisekė. Bet tai kaip nukrenti, tiesiog įdomutę pataikai, kaip dažniausiai? Nu, paslysti ant šokos kokios ir... Darį nusivežėm pirmą kartą ir nukrito ant šono. Sakė, tiek suskaudo, jo klubas operuotas, galvoju, sako, paisi ar nepaisiu. Atsakė, biškį pavaikščiau, matyt, sako, atsistatė, traktelėjo ir vėl gerai. Tai čia, žinai, čia nieks negarantuotas. Nu, kaip šiemet sakėm, kad grybų nebus, tai turim praktiškai tą pačią dozę. O daugiau kartų grybavot negu praeitais metais, ar ne? Ne, tik tai, kad toliau čia prie mūsų jau nieko nebuvo miškuose, tai mes į savo miškus dar vis į savaitę vieną kartą du pabėgdavom. Arti čia, bet kai čia nebuvo, tai... Nu, panašiai, tiek pat buvo apgapį pernai jau. Ne, nėra ko skūstis. Ne. Kas mėgsta, jau nemažai turit. Kas mėgsta grybauti, visada grybų ras. Tai sako, kas mėgsta žvėjoti, žuvį pagaus, kas mėgsta grybauti, grybą vis tikras. Kai Vygantas mano sako, nu, mama dėjavo, kad nėra grybų, kad šiemet jau bus be grybų. Da, sako, neatsimenu tokių metų, kad pas jumis grybų nebūtų. Močiutė ta pati problema. Šiemet niekas neužaugs, jau viskas badausim ir ten po to tiek visko priauga, kad nežinau, kur dėti. Šteks? Pjaustik raumenuko. Da, kokie riekia su pjaustu. Pjaustik riekia kokie. Gali tą, žinai, ką... Visada matysite nuorodoje aprašymą. Parašysim, kas būtų lengviau sekti. Sunku atpjauti. Į tą lašinį galiu nupjauti, o paskui čia papjaustysim rumukui. Matai, Romai, kaip tave myli visi, kaip tau gerai? O dabar paimam iš ką? Ar laukiam, kol keps, kada čia įmimo stadija? Kokio įmimo stadija? Kavos, arbatos? Ne, aš pasėjau gerą dalyką. Romukas norės bandų. Dar, kol bandos bus, dar dvi valandos praeis. Va. Atėk, kok pripjaustėm. Čia Romui. Gerai, atduok, aš pjaustysiu jam. Pjaustysiu lėkštutėjus. Ne, reikia, čia paskui jis gert norės. Jau į te valgė. Koks yra gaila, Birutėlė. Nu, gražiai. Na jau čia aparatas mūsų senesnis turbūt už tavo arba bent jau tokia pat senumo. Tai iš kur gavot šitą tarkavimą šiną? Aleksoto turbūt. Toks meistras gavot. Atajane čia nėra jokio rūstuko?
šitą irgi. Metinį gali pasiimti, bet čia nereikia. Nu, jeigu esi pradęs, tai gal... Čia niekada ne. Čia gali. Bet reikia jau žinoti tiksliai, kiek gali įkišti. Tu yra. Pavyzdžiui, turgui pirkta samadėlka mėsos tavalimo mašina. Tai keulė pasipjauni, tik spėk susidėti, pusvalandis ir viskas. Nu čia dabar per didelė bulvė. Pusvalandis ir viskas būtų sumalta. Tik spėk liūdus keisti. Mažėja. Viskas, Janė, pagaliau. Romai, tuščia, pažiūrėk. Janė, reikės sukarpyti savo vestuvinę suknelę. Bet manau, verta. Vestuvinė. Humoristas Romai. Taip, kaip cepelinam. Ateis, Janė, pasakys. Nu, gal gana bus, čia bus paskui labai sausi. Tuoj ekspertas apžiūrės. Gerai, gerai, nebus sausi. Nu, tą vieną leidžiu tokį įdėti, o kitą reikia smarkiau. Nu, tai gerai, Janė. Šitaip reikia pasidaryti. Lauksim, kol krakmolas susidarės, ar ne? Taip. Palauk, grūtėlė, duosiu bliūdelį. Lauksim, kol krakmolas pasidarys. Vyrytas gali parnešti pareidomą. Klausyk, o kokios vyno taurį atnešti? Tiek tuo jau. Šitą darbą padarysiu jau aš. Tai, kad čia šeimininkė sakė, neduos bandų, jeigu nieko nepadėsi, tai čia, žinai, reikia skubėti. Varomai, galėjau parodyti triuką. Ne visam pečiui dar, dar visam bus. Va, kada jau pečius geras, va šitai padarai. O, man tai žarijos kaip eina. Ir vis tada jau viską gali kėpti, jau tada įkaitės gerai. Dabar iš čia dar pabaigs dėgti. Nu. Ką dabar dėt? Čia matau lapai parašyti, taip. Dėk dabar šitas visas. Čia jau dabar pasisvėrė, tai čia dabar jau galim, ne. Į virtas visas, Janė? Į virtas visas. Jei. Nu šiandien nepagailėjai virtų. Gal didesnį tau bliūdą reikės. Aš druską matuoju... Saujom. Saujom. Nu, čia... Bus gerai. Padau skaudį. Jo. Viskas. Gerai. O aš teks. Aš tuos nupilsiu. Tu dabar pradėk minkyti. Biškai, kaip paskui Romas vėl turės laiką ateis pas tavį. Gerai, gerai. Jo, apie, tada apie 150 gramų ant tokio kiekio. Uh-huh. Tai vienai bandai koks 30 gramų druskos. Uh-huh. Taip. Oi. Biškai palengvysiu darbą. Biški per daug iškošta. Gerai, gerai, gerai. O. Dabar jau visai kitaip einasi. O pirmai spaus negali. Čia kaip būna šlapias molis ir... Taip. Sausas molis. Nu, Romai, gerai padalysiu. Nu. Ai, kad biški čia gramas didesnis, mažesnis, nieko svarbu. Stalas labai gausus, nežinau, ar čia tų bandų prireiks, tai turim duonos, keptos duonos, su muštiniai, su lašiška, kumpis kaimiškas. Ir čia ką turim? Silkė pataluose, su obuoliais, su obuoliais. Romo, atvažiavome tikrą šventę. Taip, tikrą šventę, rudenėlio šventė, Romai. Panelė sustabdė mane, nes sakė, tortą pamiršai, tai va, koks tik gražuolis Vida padarė, taip.
Nu, tai kas daugiau darys? Kas daugiau darys tortus? Jo, mėgsta daryti. Taip, nes neprakandus nesimato. Biskvitinis. Biskvitinis su grietinėle ir uogom avietėm. Na, čia tikras gražuolis. Nu, tikrai, kad gražus. Pasistengta, kaip reikia. Jo, ne, mėsas tvarko, Vida tortus daro. Paskutiniam avietėm. Aha. Jo. Dabar išnešu. Gana. Skanu? Mhm. Palatą aš irgi atnešiu. Va. Tikras. Samagonas. Jo. Jo, ne romutė. Tai biškė? Ne romutė. Rumuniškas. Nesvarbu, aš negeriu. Rumuniškas. Taip. Tai va. Paskui prie bandų. Ir kas norėtų pamatyti video, kaip pagaminti samagoną, tai gali matyti nariai, va, dešiniai. O, fotografas. Tu kaip pusiau saldus? Nu taip. Turbūt ne tą paėmėjai. Nesaldus šeisai, a ne? Gal čia ir skaitos pusiau saldus? Gali skaitos, žinai, bet vis tiek. O tada tu sauso negėrėjai. Aš kai sauso nelabai mėgstu, tai... Sausas tai jau labiau taip džiugina, bent jau man. Nes tie mano stalai dar šalia reikės su tau. Labai įdomu. Jeigu nori Romai ranką pakišk, pamatysi, koks čia karštis. Įkišk ten tolyn. Nu, tai čia jau kepa. Pečius išlostomas, ar ne? Jo, išlojamas. Nu, čia ilga ceremonija. O kaip tu galvoji? Dėlė. Gerai, čia tai būna tokia, ne? Tai tau nereikalingi šitie. Vienytė. Dabar žinok, kopūsto lapai būna išdžiovinti, bet juos prieš kepimą reikia va taip paimti. Jis užlapys? Ir biškį perlėti vandeniu. Nusiplauna dulkė ir kas nors būna. O tai kur jūs ją neišdžiovinot? O geriausias džiovinimas vasarą prisiskini, nu. Švariai nuplauni. Kokiu šienu kur? Nes jeigu nenuplausi, tai tuoj koksai vabaliuks atskiris, pridės tų kirminukų drugelis ir viskas. Ir su kirminukų. Ir kačanus tuos išpjauti. Ir išpjauni tuos kačanus. Ir ant šienų geriausia dražiniai džiūti. Kačanas tai kotas. Jo, tos tori lapė, kaip būna čia išprašęs. Tos torus lapus, kaip balandėlim, kad išpjausti. Jo. Žiūrėk, kokie minkštyje. Vandedi čia, taip. Ir vieną persiplėšėm. Nu, gerkis. Gaspadinė. Į darbą. Aš gal, kad man čia nereikės dirbti. Tai aš pirmą galiu padaryti, o tu paskui. Gerai. Va, šitai pasidaro lapą. Ir išplot reikia. Dedam ir ant tos visos padarom, kad jisai būtų. Blynas. Forma va tokia pailga, nes... Nu, čia kokia ližiai yra, ta vadinama... Gali būti, Romai, tai būtų apvalus. Gali būti apvalus, gali būti toks. Mano pečius ilgas, tai man telpa tokios pailgos. Tokia, kad būtų vienuota. Nu va. Dabar ją nedės. Į pečių. Pasiėmė. Dar reikia mokėti. Neši į pečių. Taip įkiši gražiai. Į ten pakratai. Ir vis pasilieka. Kaip pica. Tai galėsit atvažiuoti pizzą čia įsikėpti, Romai. Manau, čia išeitų. Aišku, išeitų gerą pizzą. Lapą reikia dėti visada va šitį. A tą viršutinę dalį. Taip, viršutinę dalį. Dieve, čia dar kiek mokslų reikia baigti. Va. Nu va, dabar čia tau.
Nu tai ją nebit padarysim, tau dvi ir man dvi. Čia iki pat kraštų daugiau, kai jinai plonesnė būtų. Kuo plonesnė, tuo skanesnė. Birutėlė šeimininkė, kumbelėlė tešlaminkė. Kumbelėlė tešlaminkė. Gal aš tą įkišiau, tu kur arčiau bus gerai? Gerai, gerai, Jane. Nes... galėsi visas. Čia aš žinai, kaip nemokiu, tai čia. Ne, tu prie priekį pati padarysiu. Ne, dėlė. Padarysi, padarysi. Aš padaryčiau, Romutį, bet žinai, kaip ten. Ir padarysi, nu. Padarysi. Jo, bet reikia, kad arčiau bus. Taip. Arčiau bus. Jo, o ten jau labai toli. Labai didelis atstumas. Na, žinai, čia visai neblogas darbas, kočiu minkyti. Atnešk, da, biškį dadyt prie to. Iš lauko, iš viršaus. Iš viršaus, kad tu te liksi į lauką. Kiškit tą šoną čia. Na, iki anodą. O gerai, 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 dabar trauk, trauk, trauk. O, pažiūrėk, ką nemoku, kiek pasakysi? Romai, kepdavo mes duoną dar jaunystėj. Ja, netnešiau lapų. Gerai. Žinau, kai tėvas susilaužė šonkų, jis dar... Biškį lapų, kad ir užkris. Ant čia. O, gerai. Va, pažiūrėk, gerai. Romai. Gerai. Bandos. Gerai. Ana pirmoji jau skrunda. Viskas. Ir kiek viskas maždaug kepa? Valandą laiko pamirškite. Galima dabar eiti šampano padaryti. Bangas tuštint, teisingai. Taip. Oho, koks vėjas. Nu, va, dabar mano jaunosis gyventojas atsikels. O kur jinai? Va. Ateik, ateik, čia nebijok biškį labai. Tai, o tai kada sakai kakos? Nu, tai čia biškį toliau pastovės. Nu, ateik. Palauk, gal tau šviesos reikia, čia gali mygtuką. Nu, kel, kel, kel. Labas, labas. Nu, kel, tinginiukė. Įsigando? Kelk, nu, opa, teik. Kas čia dabar jai? Nieko, tai kel. Dar, nu. Susireičius netaip atsigulė gali. Taip, guli. Va, sakė. Pasirodysiu visų grožių, kaip mokų gerdvežiai. Oho. Tai čia jos mamos pienas. Taip, aš šitos karvytės. Būtų gal pastačius, nei čia šiks nusiek. Taip. Jau dabar jūs taip darė. O čia mūsų lašinukai, kurie pjaustomi buvo. O čia augantis dar. Tu jau kaip augi, vėl kiek dar atmačiau, eik tu šikti. Uodegos susirvietė, pažiūrėk, kaip gražiai atrodo. Tai maistas. Gražus veršiukas. Jo. Jo. Galime jį paglostyti? Laisvai. Čia dvi karvės. Vištos laukė. Tai prieš kiek dienų jis gimė? Ketvirtadienį. Aha. Gimės. Tai nuo savo iš gimusi. Karto, ja. Ir iš karto toks didelis taip. Gyvūnas. Taip, visų kaip mes kaip, nu, nesunkiai viršiavusi, viskas normaliai. Bet čia paėmus. Tai. Nu. Va, sakyk, kokia gražiai parodė, labiškai parodys. Taigi dar auskarų tik neturiu. Turėjo auskarai atvažiuot, vakar netvažiavo. Tai augysit vydą? Kur mes augysim? Taip, nu gal parduosit vydą kam auginimą? Parduosim, nu. Dievulė, geros katės drėbė, vargšas dreba net visas, pažiūrės. Gerai, gal tuomet nuimsiu tą mikrofoną, ne? Jo, nuimsiu tai dabar. Jo. Jūs dabar galit nuo tai pasavyti, suvalysiu visą. Nu, į ką pasakysi? Labas, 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 labas. O, man tai tu labai gražus šuniukas esi. Labai gražus šuniukas. Labai geras ir gražus šuniukas. Labai geras šuniukas. Vištos darbinykės, matai? Ne. Oi, kokie gražus. Oi. Ar ne taip, ne? Taip. Visa šeimyna. Trys čia? Jezau, penki yra. Labą dieną. Labą dieną. Labas. Geras. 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 Taip ir ta. Eik tu kokie faini. Tas mažiukas, nežinai, kuris čia mažiukas buvo. Mhm.
pasivijo vaikelį, ką tu. Žinai, moja šneka panašiai, kaip tu. Tu. Jo. Dievės, nuskė, jūs ką jūs norite, aš nieko neturiu. Aš nieko neturiu. Tuščios mano rankos, va, matot? Faina. Oi, dieve, dieve. No. Ne, taip. O dieve, kiek čia lapų, o jezau. Močiutė mėgėja tokio dalyko. Eik tu. Romai, arbatinį šaukštelį daugiau, aš negersiu tikrai. Romai, baik, žinau, kad neskanus jisai čia. Eik tu, nejokau, geras daiktas. Na gerai, va, lašelis močiutį paragauti. Aš irgi savo tiek įsipilsiu. Romutis, kiek vaistus geria. O kiek įtigus geria. Paimsiu dar tas servitelį. A kas tas čia pas mus negerit vaistų? Visi. Visi geria, tai ką? Aš nepilk niekam, Romukai. Prašau, garsiai. Ja, nereikia. Garsiai nereikia. A, sakai, paros išpies. Da, ne, pajus jau šalia tave, kas atsisėda. Į tam yra įpilk, jo. Mes su mačiute po visišką lašelį. Va. Prašau. Na, Romukai. Su tavim gal pirmas įkis tik tai... Na. Geria mane. Na, mo, po O, už Rumuniją, ne? Visą laiką. Taip, mano dėdė dainuodavo. Kad visus man dienus skaniai. Šventus būt, tik viena dirbama į tą patį gerą. Bet jis ne iš grūdų. Nu, kas pasakys, iš kokio dalyko pagaminta? Iš saldainių. Ką? Iš saldainių mūsų Romai. Ne. Vant, o servetėlių gyra. Ne. Greičiausiai, kas vietrogių. Nu, kas dar kokių spėjimų? Ne, tikrai ne. Arba kviečių. Ne. Ar, aš kanapiu. Ar kvietrogių, sakyt, kanapiu, kas tau daryt. Kanapės taip jau tiesiog įvardoja. Romas norėsi dar vinti kanapiu ūkį. Ai, nu aš turiu tokiam puslapyje savo idėjas skelbimą ir ten kartais gaunu nuo tokių keistų užklausų. Sako, ar klausia, ieškau žmogaus, kuris galėtų nukulti kanapių lauką 3-4 hektarus. Nu ir aš taip ant juoko parašiau, kiek mokėsit. Po to man tas vyras skambina. Sakau, neturiu šiokio kultivatoriaus. Jūti kombaino. Neturiu kombaino. Negalėsiu padėti. O jezau, čia labai stipru. Iš cukrinių kokių, ne, cukrinių neverda. Nu, gerai, padėsiu tam čia iš saldžių dalykų padaryta. Cukriniai runkeliai. Vynogių. Ar tie vynogės visai, sakyčiau? Slyvos. Vynmedžiai. Va, slyvos. Slyvos, o, matai? Romanų samagonas. Nu, ir sakė apie 60 matinčių. Va, čia turėtų rodyti, aš... Bet kur tas kitas, o ne pas Jurgita, nuėjo tas kitas, kur davėm pasimatuoti kažką. A, stiklinė biškinė labai gera, laužia vaizdą. Aha. Čia tik taip pats gali žiūrėti ir matyti. Ai, kiek? Nedamatau, aš labai išblūkęs vaizdas. O tai čia kiek jisai paniro tiek? Jo, kiek tie dabar rodo. Tie paniro tiek jisai, kiek ten skaičius rodo ant tų šūnų. Viršų. Bet pagal viršų. Jo, pagal viršų tas skaičius kiek. Ten, nu, tik pagal... Jeigu pagal viršų, tai 70. Ne, čia vakarų baigėsi tas ir rodo jo, tiek jisai turi būti. Tu ją nepasižiūrėk su akiniais, pasakysi, nes aš tai nematau. Na. Anas tas mažiukas, kaip Jurgitais nežu ten tada matuoti. Buvo tas davienas, miškite, kur nusistovė. 70. Nu, tai aš taip ir sakiau. Lygiai 70. Nu. Nu, tai va. Geras daiktas. Geras daiktas. Sakau, kad čia iš vieno galvo iš kartų pradžiūrėjau. iš vienos butelkas gali paimti dvi butelkas. Jo. Tavo dabar gal gražiai supilsim. Geri vaistai. Geri vaistai. O ječiū. Va dabar gali pasiūsisukti atgal. Visom užpertinimis tenka. Pusę valandos. Gerai, tai per pusę valandos pirgus pasidarysi pieną. Gerai. Ką tu dabar čia? Nemažą. Katė buvo. Katė? Katė turiu. Katė? Nežiūri langą, žiūrėk ten nusisukus į šoną. Jau čia valgykla. Čia jūs... Pietus turi būti, ne? Jau ir privalgiu. Televizorius. Va.
Sėdi, sėdi, kitas įkiau, kai nori jėsti, tai paskui matai, koks langas. Nu, čiupinėtas. Įsižiuoja. Beldžiasi langą. Beldžiasi langą. Pasipūtusi, dieve, šalta jau ir jai. Na, tai o kaip čia su tais dabar spirgais? Tiesiog paspirginam, ar ne? Jo, suspirgus. Kažko dėsim papildomai. Nu. Ir viskas. Padažas toks cepeliniškas, sakyčiau. Cepeliniškas. Tik tai dar, žinai, ką pasidarysim? Užsivirinsim pieno. Į tą padažą, taip? Pieno užsivirinsim ir spirgučius pilsim ir pieną. Jis gal greičiau spjaušiau tą dideliais spirgais. Akvepia kaip rūkytais lašiniais. Čia pieną. Kiek pieno daug reikia seniai? Negalime išbėgdinti, nes aš labai moku. Ne naujieną, Janė. Atrodo, kad čia tas podas dar turi laivinti, pažiūrėk, jau per viršų važiuoja. O šitai čia prieš porą dienos ir vabiškai išdėgė. Gerai, dabar? Jau turi virti toj. Tik reikia neišbėgyti 10 gaspadinių, tai dar išbėgs. Neišbėgs, ant smarkios nekaičiau, da, turi dar bandos, turi kepti, da, spės. Bandėčkos. Bandėčkos turi kepti, da. Nu, ką tu šiuo dabar tiek pavyksto, ją nežiūri telefoną. Taip, kaip... parodysiu, kad moderni močiutė. Nu, tai jokiasi, kad anukai modernus, bet į močiutės neatsilieka. Sėdi tos močiutės prie telefonų. Aha. Jo, sėdi iš tą dieną, žiūri, kur grybai augo, kur viskas. Mhm. Greitai susiorientuoja. Ir lėkiečiai grybauja. Nusilaižiau, jau tu nespėjai tą kadą, kur laižėsi. Ne. O kai gražiai žiūri, kai nori, tai ražo, užsilipa langų, įžiau, įražo, sinaičiai. Mūsų televizorių žiūrėtoje. Pus kilogramis. Aha. Palauk, biškį. Gerai, dabar galėsiu išnekėti. Ai, čia irgi šneka. Abu du šneka. Na ir kaip ten atrodo? Na ir jau galėtumėm beveik traukti ten iš toliau gal vieną. O tą paskui biškį dar pastumti, palikti. Ai, jau baigės spirgai. Aigi, čia iš manęs ta biškį, aš galvoju. Aš tą biškį čia padėsim, mes ją atgal pakišim. Mhm, priekį. O tą irgi dėsi, Janė, čia? Labababa. Šitaip reikia. Aukštyn kojom. Tai čia lapus nuvaptaikė dabar. Nu, kaip gražiai iškepė, pažiūrėk, Romai. Žinai, kas man dar labai patinka? Kai matosi toks antspaudas, kaip posilija pasidaro. Tai čia turi nelikti, ne tų lapų visiškai? Jo. Ai, ko aš jį dabar padariau? Čia užvyrė, kad paskui nepradėtų bėgti. Čia dabar dviesią spirgų saugojat. Ką? Sakau, jūs dviesią saugojat. Sudariu. Aš jau išjungiau, nes pradėjau virti jau. Peiliuką pasiimk. Peiliuką pasiimk. Čia taip labai gražiai nusilupa. Čia daug tie peiliai. Čia va peiliai mažiukai, čia dideli. Čia tuos. Labai smagu, kad va, ant kokio popieriaus, ant tokio daiktą, kurį labai galima surišti, nesvarbu kur. Tiesiog į pievą. Viskas labai ekologiška, tai man tas patinka. O, kaip čia šalta. Va, nu va. Ate kur tos va? Dabar jėmk vapėlį didelį ir pjaustyk. Čia sunkus darbas, aišku. Eik, tu savo čia reikia, žinai ką, platuką pasiimti. Ar šitą dabar stiklinį, Janė? Ką? Stiklinį dedam. Jūtą dedam valgymui, dabar pripilsim, o paskui dėsim į molinį.
Oje. Nu jau čia darbas, tai... Tai tu patogiai pasidėk, ar čia vis... Romutį čia vis tiek, žinok, sunkus. Sunkus. Jo, čia negalvo, kad tu čia taip lengva. Jo, jo. Nu, čia jūs dabar darykite, aš paruošiu lėkštučių. Gal duok, išėsit. Nu, pasikeisit. Vai. Dariu duok, kas atvažiavo į svečius visiems čia išmėginti jėgas. Ir spulga, ir paskui pieno. Parodys jiems gal. Pilk turbučių, va. Du samčiai. Gerai, dabar pilk pieno kokį samtį gerą. Tai užteks senės samčio? Dar gali vieną, užteks pradžiai, paskui, žinai, nubėga jį ant apatinių. Bus nuštesni. Vėl porcija. Spirgosiu gali šimtmo. Lyg aš čia žinau, kurie čia porcija. Nu va. Gerai dabar čia uždėm. Ar dar dėsiu? Ką tas gali sudėti? Ką tas sudėsiu, dabar iškį dėsiu paskui. Viena babka supjaustyta bus. Ar jau kitos pradėsi ją nepjaustyti? Ką? Kitos dadėsi. Nu, dabar dabiškį užlaistyk. Uždenkit. Uždenkit. Ir kiek laiko reikia palaikyti? Nu, palaikysi 10-15 minučių. 5. Bet žinau, kad dar gali... Ir jau gali iš karto valgyti, gali nelaikyti, jeigu mėgsti kiek. Bet kol susiruošė viską... Tai kol susiruošė stalai bus kaip tik. Bet žinau dar tokį, dar ypač geresnį patobulinimą. Tai įdėti į molinį indą, taip, no. Užpilti visais tais skysčiais ir... Taip, vėl gali pečių. A, ir tuomet jau čia bus super. Nu, bus. Tai iš visų bus super. Tai bus jau čia super. Va. Dabar uždėti karštą rank, šitą rankšluostį, tegu šūtų. Labai gerai šitas laiko, žinau. Jo. Va, nebus sausa, ne? Gydosi. Pietų nuvarėjai pamiegoti, ne? O ką su ta daryt? Truk su tais taukiukais. Susitraukia, Janė. Dar ne. Dabar dar vieną samtuką tūbiščių užpilką aš dar dėsiu ir paskui uždėmsim ir pakišim. Kas čia dabar dar ateina? Na, daugiausiai dirbė, tai prašau įdėti. Tik vieną gabaliuką man. Kas nori, Gaivas? Prašau. Aš ne, aš noriu. Rimtesnius, taurėsnius gėrimus. Nu, bulvės gerai, skutai duok. Kamino nealkoholinio, kurį prieš tai pradėjom. O operatoriui neįdėjau, kam labiausiai reikia. Jo. Fotografui. Operatoriui neįdėjau. Beriukai, gydėte, tau turbūt dar tik vieną pasidėjau. Taip. Degustuojam, kaip čia. Tai Romai, tu nepavaizduoji dabar, kiek mes degustuojam. Jungta, jungta. Ai, čia jungta. Gyventojų. Daugiau kaip 10 milijonų. Geriau pašnekėkime apie maistą, po to galėsim. Niekad gyvenime nedarėmės. Bet aš nekantrauju pamėginti ir namie, kaip išėjus palyginus. Taip, nu, padarysim po elektrinę orkaitę. Tai taip. Išeis? Ką? Kopūsto lapų padavanosim. Aš ir močiutė norėtume padėkoti Janinai ir Vidai, kad leido atvykti. Jau čia senai buvom suplanavę, bet tik dabar pavyko. Puikus receptas, puikus žmonės ir labai buvo smagu. Tai ačiū. Ačiū tau, Ramuk. Jo. Nu, va, už to. Nu. Jisai čia galim susidaužti. O tu, nebėdėlas. Na gerai. Nu, irgi ta nieko. Ir už bandas.
Taip pat norėjom padovanoti po knygą, bet biškį užmiršau, tai lieka kitam kartui, čia jinai galbūt skraidžia kažkur. Tai būtinai padovanosim, ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksime kitame video. Okay. Kitoj laidoj. Taip, kitoj laidoj. Ką tu filmuosi kitoj laidoj? Tai ką tik tai norima. Ką tu su... Nu va, galit atsipalaiduoti. Siūlykit. Kameros išjungtos. Pečius, kol karštas dabar, da mum pilnai morkos prieskonė myždžios. Traškučiai dar išėjo. Morkų traškučiai bus dabar. Į prieskonius. Mes prieskonius darom. Maišom prieskonius. Džiovinam. Įsūrėm viskam. Džiovinam petražolės viską ir paskui darom prieskonius. Susismulkinam. Jas darom. Tai morkos jau jūsų? Jo, mūsų. Mes petražolių krapų prisidžiovinam, va morkų savo. O porų dar džiovysim. Ir da, porai visai gražiai atrodo, jums visai žalia. Ir viskas susimaišo. Nu, atrodo, atskaniai atrodo vyda. Kas kam įdėti pirmiausia dariau, duok tau. Va. Labai gražus. Pasistengė vyda jau tikrai. Tai aišku, duokit lėkštutės atpjausiu. Akinkai, čia, o, va, čia šilbirutė ne, nu, nėra jisai toksai... Saldus. Saldus ir nesunkus toksai jisai. Aš dar vyną turiu, jūs neturit jau. Nu, mes tik dėlėm vieną. Taip, gerai, laukiu biškį kavutės. Va, tokius tai aš mėgstu, nes jeigu būna labai saldus, tai man iš tokių nelabai. Gerai, čia toksai gaivus labai. Jo. Su citrina biškį lapus, biškį suliejau. Ir šitai, už kandidatų uogų, tai visai skanu. Na, kad pasiskiniau, jau turbūt bus paskutinės avietės. Kaip jau, kaip tu nori, kad jos būtų dar gyda. Romukui. Tai jau jisai čia pariebalinuotas. Koks jisai? Pariebalinuotas, sakė. Su tuo pačiu samčiu samstyta. Mhm. Su tuo pačiu samčiu samstyta. Va, tas bus geras labai vienas.